Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis rugpjūčio 29-ąją pirmadienį ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Normalizavosi oro tarša. Pirmąją mokslo metų dieną laisvas pusdienis ar laisva diena. Ervino Songailos lauko teniso turnyras. Visi laukiami vasaros uždarimo koncerte. Jonavoje pagaliau normalizavosi oro tarša. Užterštumas nebėra toks didelis. Nuo rugpjūčio 16 dienos Jonavoje buvo stebimas vidutinis oro užterštumas. Rugpjūčio 24-ąją oro užterštumas Jonavoje buvo pasiekęs aukštą lygį, kuomet kietųjų dalelių koncentracija siekė daugiau nei 86 mg kubiniame metre. Rugpjūčio 26-ąją kietųjų dalelių koncentracija Jonavoje buvo sumažėjusi iki šiek tiek daugiau nei 40 mikrogramų kubiniame metre ir oro užterštumas mūsų rajone buvo žymimas kaip vidutinis. Šiandien, rugpjūčio 29-ąją, Jonavos oro kokybės stotis fiksuoja susinormalizavusi oro užterštumą. Jis žymimas kaip žemas. Kietųjų dalelių koncentracija aplinkos ore sudaro 23,61 mikrogramą kubiniame metre. Labai žemas užterštumas fiksuojamas tuomet, kai kietųjų dalelių koncentracija aplinkos ore neviršyja nuo 0 iki 15 mikrogramų kubiniame metre. Kiti teršalai, tokie kaip azoto dioksidas ar ozonas, taip pat neviršyja nustatytų normų. Pirmąją mokslo metų dieną – laisvas pusdienis ar laisva diena. Valstybinė darbo inspekcija primena, kas priklauso darbuotojams. Labą dieną. Artėjant mokslo metams, aktualia tema tampa laisvos nuo darbo dienos suteikimas pirmąją mokslo metų dieną. Vadovaujantis Darbo kodekso 138 straipsnio ketvirta dalimi, tiems darbuotojams, kurie neturi teisės į papildomą poilsio dieną, tai yra mamadienį arba tėvadienį, auginantiems vaiką iki 14 metų, kuris mokosi pagal priešmokyklinio, pradinio arba pagrindinio ugdymo programas, yra suteikiama nemažiau kaip pusė laisvos nuo darbo dienos pirmąją mokslo metų dieną, apmokant vidutinio darbuotojo darbo užmokesčių. Tai reiškia, kad jeigu darbuotojo darbo laiko trukmė pirmąją mokslo metų dieną yra 10 valandų, tokiu atveju darbdavys turėtų suteikti darbuotojui nemažiau kaip 5 valandų laisvo laiko pirmąją mokslo metų dieną, apmokant darbuotojo vidutinio darbo užmokesčių. Tuo atveju, jeigu darbuotojas turi teisę į mamadienį arba tėvadienį, norėdamas pasinaudoti laisvą dieną pirmąją mokslo metų dieną, galėtų išnaudoti turimą mamadienį arba tėvadienį. Taip pat primename, kad mamadienį, tėvadienį nesisumuoja, tai yra jeigu darbuotojas neišnaudoja mamadienio arba tėvadienio per darbo kodeksą nustatytą terminą, per mėnesį, per 3 mėnesius, tokiu atveju jis praranda teisę juo pasinaudoti, išskyrus darbuotojų dirbančių ilgesnėmis negu 8 valandos pamainomis. Daugiau informacijos šiuo ir kitais klausimais galite rasti mūsų tinklapyje www.vdi.lt. Lauko teniso atminimo turnyre savo dominavimą pakartojo dvigubą pergalę pasiekęs Valdas Lukšas. Net 2 savaitės Jonavos lauko teniso entuziastai ir mėgėjai turėjo galimybę kortuose parodyti save ir pasivaržyti su kitais šios sporto šakos puoselėtojais. Šie metai išskirtiniai, nes Jonavos tenisas mini 30-asias gyvavimo metinės. Teniso kelias Jonavoje prasidėjo 1992 metais ir apie tai gali prisiminti ir papasakoti keletas jonaviečių, kurie tais metais sudalyvavo pirmajame kalėdinėme teniso turnyre, kuris buvo organizuotas tuometinėje pirmojoje vidurinėje mokykloje, o dabar Jeronimo Ralio gimnazijoje. Tuomet tokiame pirmajame turnyre varžėsi 6 Jonavos krašto sporto mėgėjai – Arūnas Rimkus, 2 Vytautai, Ragaišis ir Krajašas, Ervinas Songaila, Genadijus Medvedevas ir Andrius Kupčiūnas. Bėgant metams daugėjo teniso entuziastų, žaidėjai ėmė tobulinti žaidimo techniką, tobulėjo žaidime besimokindami iš savo klaidų.
Vėliau palaipsniui susibūrusiems Jonavos tenisininkams ėmė vadovauti amžinatilsį Ervinas Songaila. Šis teniso entuziastas tikrai pasiekė puikių rezultatų tenise, kai jau ėmė varžytis su kitų rajono ar miestų teniso entuziastais. 2009 metais Ervinas Songaila iškeliavo į amžinojo poilsio vietą ir po metų nuspręsta rengti atminimo turnyrus, kuris šiemet toks buvo 13-asis. Po šio žaidėjo mirties teniso kelią toliau tęsė Antanas Benaitis, įkurdamas Jonavos teniso klubą. Metams bėgant, į šio sporto šakos gyvenimą įsiliejo jaunimas, kuris perėmė tradicijas. Paskutinius 6 metus atminimo turnyrus ėmėsi organizuoti Tomas Noreika, o visiškai neseniai įkūrė ir teniso klubą viešoji įstaiga Easy klubas, kuris šiemet ir organizavo atminimo turnyrą. 2022 metų teniso turnyre Songailai atminti rungtyniavo 14 entuziastų vienetų kategorijoje. Moterų tarpe rungtyniavo 4 šios sporto šakos mėgėjos bei 6 dvejetų poros. Viso varžėsi 28 teniso entuziastai. Turnyras buvo skirtas tik Jonavos krašto žmonėms, bet jame galėjo dalyvauti ir Jonavoje dirbantieji kitų rajonų gyventojai. Kai šiame turnyre žaidėjai rungtyniavo įvairiose kategorijose, pasibaigus turnyrui buvo ne vienas nugalėtojas ar prizininkas. Tarp 4 rungtyniavusių moterų sau lygių neturėjo ir pirmąją vietą iškovojo Ema Guogienė. Nors mače su Jurgita Macionene turėjo ir lemiamą papildomą trumpesnį 3-ąjį setą iki 10 taškų. Pastaroji žaidėja galutinėje įskaitoje iškovojo 3-ąją vietą, o 2-ąją vietą pasiekė Ugnė Macionytė. Be šių žaidėjų dar varžėsi Lina Strauskė. Tuo tarpu dvejetų kategorijoje iš pradžių žaidėjai buvo suskirstyti į 2 pogrupius, iš kurių į atkrintamąsias pateko po 2 geriausius dvejetus. Nors savo grupėje Valdas Lukšas kartu su Donatu Baroniu užėmė 2-ąją vietą, tačiau vėliau sužaidė kaip iš natų. Pusfinalyje daugiau nei užtikrintai 6-1 ir 6-2 nugalėjo 3-osios vietos laimėtojus Vyto Vaicekausko ir Genadijaus Medvedevo dvejetą, o finale, taip be didesnės intrigos, 6-3, 6-1 privertė pasiduoti Andriaus Kupčiūno ir Sigito Liutkaus dvejetą. Finalų dienai tvarkaraštį netilpo, nes nemažai kovų vyko labai atkakliai ir nugalėtojų išaiškinti prireikė kur kas daugiau laiko. Vienetų kovos vyko vieno minuso sistema. Pirmajame atkrintamųjų etape pralaimėjo, jau galėjo tęsti kovas tik dėl žemesnių vietų. 9-ą vietą turnyre ir paguodos prizą užsitikrino Aleksandras Gužauskas, o 5-ąją poziciją įtvirtino Nikolajus Vansevičius. Daug intrigos buvo abiejose finaluose. Mažajame dėl 3-osios vietos ir didžiajame finaluose prireikė papildomų setų iki 10 taškų. Kovoje dėl 3-osios vietos pirmajame sete atrodė, kad Ruslanas Gavrilovas lengvai nukeliaus iki 3-osios vietos, bet laimėjęs setą 6-2, antrajame pripažino Kęstučio Macionio pranašumą 6-7. Tačiau lemiamojo kovoje Gavrilovas šventė pergalę 10-7 bei tapo bronziniu prizininku. Jau prieš finalinės rungtynes svarstyklės buvo Valdo Lukšo pusėje, kuris iki lemiamos kovos keliavo užtikrintai. Neką praščiau savo rezultatais galėjo pasigirti stipriai patobulėjęs Sigitas Liutkus, kuris dar lengviau įveikė varžovus kelyje į finalą. Finalinė kova vyko karštai tiek tiesioginė, tiek ir perkeltinė prasme. Per finalą jau vyravo didelė kaitra, o pirmąją setą laimėję Lukšas 6-4 iš varžovo sulaukė karšto žaidimo, nes Sigitas Liutkus ėmė naudotis dažnomis oponento klaidomis ir atstatė pusiausvyrą 6-2. Lemiamame sete kiekviena klaida buvo lemtinga. Esant lygiam rezultatui 7-7, Lukšas buvo pajėgesnis ir psichologiškai, ir fiziškai, bei atlaikęs karščio bei varžovo spaudimus tapo turnyro nugalėtoju 10-8. Tai buvo 2-oji pergalė, nes šis žaidėjas pergalę džiūgavo ir dvejetų turnyre. Paskutinę vasaros dieną palydėkime su puikia muzika. Nuo 19 valandos Joninių slėnyje jūsų laukia jaukus šventinis koncertas. Labą dieną, mėly žiūrovai. Visą vasarą susitikome įvairiose renginiuose, mieste, miesto šventėse, joninėse, vasaros atidarime. Tad laikas susitikti paskutinį kartą šią vasarą, tai šį trečiadienį 19 valandą Joninių slėnyje uždarysime vasarą, pabaigsime vasaros renginius. Tai šventę pradės vaikų pop grupė Šuldų Buldų,
vėliau nuostabaus balso savininkė Evita Cololo, na, o galiausiai jaunimo numylėtinis Gabrielius Vagelis. Beje, ateidami į koncertą nepamirškite ir piniginės, nes bus puikia galimybė atsigaivinti gaiviaisiais gėrimais, išgerti kavos, vaikučiams nupirkti balioną ar kažkokį kitą smagų atributą. Na, išties, vasara baigėsi, bet renginiai mūsų tikrai nepasibaigė, kviesime ir toliau susitikti. Na, o dabar, iki susitikimo, rugpjūčio 31 dieną, 19 valandą, Joninių slėnyje. Sveiki, mėlyjei, aš noriu jūs labai labai pakviesti jau rugpjūčio 31 dieną susitikti Jonavoje vasaros uždarimo šventėje, kuri vyks Joninių slėnyje ir pasirodysiu ten aš bei dar kiti nuostabūs atlikėjai. Labai kviečiu ateiti ir susitikti vasaros uždarime Jonavoje. Sinoptikai prognozuoja, jog artimiausiomis dienomis prisiminsime tikrą lietuvišką vasarą. Rugpjūčio 30-osios naktį trumpi lietus, vėjas pietvakarių vakarų, temperatūra naktį 16-18 laipsnių šilumos. Diena debesuota su nedideliu lietumi, vėjas šiaurės vakarų iki 13 m per sekundę greičiu. Temperatūra dieną nuo 19 iki 21 laipsnių šilumos. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkėdama gero vakaro. Iki pasimatymo rytoj.